Taigi, Modesta, papasakokite apie save ir savo veiklą. Reiškia, kaip tu manęs klausi pirmą klausimą, ką aš esu baigusi, tai esu baigusi verslo vadybą. Ir knyga visiškai nesusijusi su tuo, ką aš esu baigusi. Ir reiškia, prieš 3 metus, kada man pačiai reikėjo sulieknėti, kiti draugai klausė, Modesta, ar tau iš vis kada reikėjo lieknėti. Tai iš tikrųjų buvo toks metas, kada reikėjo sulieknėti. Ir pradėjau ieškoti teisingos informacijos internete, bendrauti su tam tikrais žmonėmis. Ir norėjau, kad dietų, nenorėjau jokios dietos laikytis. Nes dieta tai yra, tarkim, badavimas ar savaitę laiko ryžių valgyti. Ir aš galvoju, kaip aš galiu sulieknėti, kad man tie kilogramai nebesugrįžtų. Nes kada moteris, jinai valgo vien ryžius, tai kilogramai aišku ištirpsta, bet jie ištirpsta laikinai. Ir dažniausiai tas svoris jisai pasikartoja. Jisai tiesiog užauga vėl, toks koksai buvo, ar kartais nedidesnis. Ir pradėjau domėtis, rinkti teisingą informaciją, sulieknėjau ir Raseiniuose žmonės manęs pradėjo klausti, gatvėse, žmonės, kurie manęs nepažįsta. Modesta, aš tave anksčiau mačiau truputėlį pilnesnė, dabar matau truputėlį tokia gražesnė, lieknesnė ir ką tu darai. Ir, reiškia, pradėjo žmonės manęs klausti ir atidariau Raseiniuose, čia buvo prieš 3 metus, lieknėtųjų klubą. Ir tiesiog žmonės ateidavo pas mane, mes šnekėdavomės, dalindavausi informaciją, ką žinau apie lieknėjimą ir tiesiog tokia informacija apie mane. Gruodžio 14 dieną Kaune vyko jūsų knygos pristatymas. Ką galite papasakoti plačiau apie tai? Tai iš tiesų tai vakar vyko šitas pristatymas ir dar dabar viduje tos emocijos, geras jausmas ir kada prieš 1,5 metų prasidėjo šitas knygos projektas, kada aš pati dar viena pradžioje buvau, įsivaizdavau mintyse, tokį paveikslėlį piešiausi, kaip norėčiau, kad knyga atrodytų ir kaip norėčiau, kad vyktų knygos pristatymas. Ir iš tiesų planavausi mintyse paveikslėlį, buvau nupiešusi, kad bus apie 50 žmonių. Tai vakar, kada pradėjo rinkti žmonės, pamačiau, kad žmonių susirinko virš 80. Ir ta emocija buvo iš tiesų labai šilta, buvau labai laiminga dėl to, kad žmonės atėjo mane pasveikinti, atėjo pasveikinti Andželiką, atėjo pasveikinti 20 žmonių, kurie prisijungė prie šito projekto. Ir mums visiems buvo labai smagu. Ir iš tiesų po pristatymo žmonės atėjo pas mus pabendrauti, pasimti parašą ir akyse žmonių matėsi, kad jiems labai patiko. Jie buvo laimingi ir dėkojo ir pasakė, kad jūsų pristatymas parodė ir įtikino iš tiesų, kad šitą knygą mums reikia taip pat įsigyti. Tai žinau, kad žmonės ne tik sau pirko knygą, bet ir pirko šitą knygą kitiems žmonėms, kitoms savo draugėms, padėti po eglutę. Tai pristatymas buvo labai vykęs. Ir grįžusi namo, kada jau ramiai atsisėdau, su mama užsikūrėm židinį ir emocijos buvo tiesiog sėdi ir labai labai džiaugiuosi, nes tu žinai, kad padarai labai gerą darbą. Jūsų knyga jau pardavinėjama, tai paatviraukite, ar ją perka aktyviai žmonės. Tai Raseiniuose knygą parvežiau ketvirtadienį ir ketvirtadienio rytą pradėjo prekiauti. Ir ketvirtadienio vakare paskambinau Reginai Ašmontienei, nes jos knyginė yra būtent mūsų knygos, tai yra vienintelė vieta, kurioje mūsų knygos prekiaujamos Raseiniuose. Ir paklausiu Reginutės, sveiki, čia Modestas skambina, tai kaip knygos prekyba? Tai Regina sako, Modesta, per savo pardavimų laikotarpį, kiek Regina dirba, kiek žinau, apie 20 metų, sako, Raseiniuose mes nebuvom pasiekę tokių pardavimų per vieną dieną. Tai pardavė pusę knygų, kiek buvo užsisakę, kokį buvo užsisakę tiražą. Tai Regina sako, vau, labai geras rezultatas. Knyga buvo išleista kartu, kaip jau minėjote, su savo bendraautore Andželika. Tai ką galite papasakoti plačiau apie savo kolegę? Prieš metus laiko su Andželika susipažinome internete ir knygą pradėjome rašyti prieš metus laiko, tai šitą mėnesį yra lygiai metai, kaip knyga pradėta ir kaip jinai išėjo į lentynas. Ir su Andželika metus laiko bendravome tik tai internetu. Ir šita knyga yra ypatinga tuo, ir vakar per knygos pristatymą žurnalistas paklausė, ar tiesa, ką jūs teigiate, kad jūs niekada su Andželika nebuvot gyvai susitikusios.
Ir vakar tik tai pirmas mūsų įvyko susitikimas. Ir netgi telefonu esame kalbėjusios tik tai du kartus. Tai girdėjau tik tai iš balso. Ir tas pažinojimas Andželikos, tai būtent yra tai, ką jinai kėlė į Facebooką, kokias nuotraukas apie save. Mačiau, kad jinai keliauja, mačiau, kad jinai turi draugą, mačiau, kad jinai mėgsta į vakarėlius, ne vakarėlius, bet į spektaklius eiti. Ir vakar, kada įvyko mūsų pirmas susitikimas prieš pristatymą 15 minučių, stoviu ir laukiu ir galvoju, Andželikos nėra, paskambinti, kaip Andželikai nėra galimybės paklausti Andželiką, kur tu gal ateisi pristatymą, nes buvom susitarusios. Ir reiškia, svartu savo knygą ir man į nugarą kažkas palėti nugarą, aš atsisuku ir žiūriu Andželiką. Ir apsikabinom ir iš tiesų visą laiką kirbėjo tos metus laiko, koks tas mūsų pirmas susitikimas bus, ar viena kitai patiksime. Tai vakar praleidome nuo 2 valandos, nuo pristatymo pradžios iki 10 vakaro ir visą laiką šnekėjom, nes buvo labai labai daug emocijų. Tai yra labai šiltas žmogus, tai yra žmogus, kuris iš tiesų daro savo darbą 110%. Ir esu labai patenkinta taip, kaip mes viską padarėme. Ir Andželika įdėjo visą savo širdį ir tai yra labai didžiulis jos darbas ir investicija. Ir visos jos mintys yra lygiai taip pat knygoje. Tai yra nuostabi moteris. Tai kokie yra jūsų ateities planai? Gal jūsų gerbėjų gali tikėtis ir 2 knygos? Geras klausimas. Su Andželika apie tai vakar norėjau pasikalbėti, užduoti, ar Andželika mes galėtume parašyti dar vieną knygą, bet neišdrįsau užduoti dėl to, kad norėsi, kad emocijos dar pasiliktų tos pačios po šito knygos pristatymo. Bet kad aš kalbėjausi su mūsų leidėju Juozu, leidėju ir platintoju, tai leidykla Ramduva, turi 20 metų darbo patirtį. Ir kada susitikome pirmą kartą su leidėju, jisai pamatė, koks yra knygos pavadinimas, apie ką yra knyga, kad tai yra romanas, kuris padeda lieknėti. Jisai pasakė, kad niekada neteko rankose laikyti romaną, kuris dar ir padeda lieknėti, reiškia meilė ir lieknėja. Ir reiškia, Juozas užsiminė apie tokį dalyką, kad tai, kas yra slapta, žmonės labai traukia. Ir dar su lieknėjusios merginos dienoraštis vėlgi traukia. Ir Juozas pasakė, kad žodelis slaptas yra labai populiaru tarp vaikų literatūros. Tai Juozas davė tokią mintį, kad būtų puiku, jeigu jūs išleistumėte tokio pat tipo knygą vaikams, dėl to, kad vaikai taip pat turi šitą problemą. Kada daug valgo, tėvai nežino, ką daryti ir manau, kad galėtų vaikai skaityti knygą apie kažkokią lengvą istoriją ir tarp pilučių būtų sudėta informacija, kurią jie turėtų žinoti, kaip reikia sveikai maitintis ir koks yra svarbus judėjimas. Tai aš turiu šitą idėją, labai norėčiau ją įgyvendinti. Ir vakar per knygos pristatymą buvo klausimas iš vyrų pusės, ar planuoja tokią knygą vyrams. Ir tai klausimas ne tik vakar buvo, bet ir prieš tai. Suprantu, kad vyrai domisi, pas jų taip pat yra šita problema. Tai tikiuosi, kad tai bus knygų serija, kaip iš pat pradžių ir galvojau, ir kaip norėjau, kad būtų. Ar Smiltė jūsų knygoje minima mergina yra tikras personažas? Labai geras klausimas. Kadangi tai yra slaptas dienoraštis, tai norėčiau, kad ir šitas klausimas būtų neatsklystas, neduočiau atsakymo, kad tik būna tai paslaptis, skaitytoje paskaito ir pati įsitikina, tiesiog pati gauna atsakymą, ar tai yra tikras ar išgalvotas personažas. Na ir kad sudominti skaitytoje, trumpai papasakokite, koks yra šios jūsų knygos siužetas. Tai knygos siužetas tai yra meilės istorija, kada moteris paima šitą knygą į rankas, jinai galvoja, kad tai bus knyga su punktais, kaip reikia lieknėti. Bet iš tiesų tai yra romanas, kuris padeda lieknėti ir ką tai reiškia, kad knygoje atsispindi vienos moters, jos vardas yra Smiltė, tai yra pagrindinė knygos heroja, istorija. Ir Smiltė dirba grožio industrijoje ir ji yra apkūni moteris. Ir knygoje rašoma, jinai pati atskleidžia, kaip jinai jaučiasi, kokias emocijas jinai išgyvena, su kokiam problemom jinai susiduria, kada jinai yra apkūni ir
kokios jos vidinės emocijos, kada jinai žiūri į tas lieknas merginas, moteris. Ir kada Smiltė važiuoja į Sankt Peterburgą pas savo močiutę aplankyti, ji traukinyje susitinka su gydytoja dietologė Austėja ir jos kartu sukuria planą, kad nuo dabar Austėja padės laikyti Smiltį sveiku ir lieknos merginos įpročių ir jos pradeda susirašinėti laiškais ir Smiltė deda šitos Austėjos laiškus į knygą. Ir skaitytoje, kada skaito šitą knygą, ji mato, kaip Austėja, kokiu principu lieknėja. Ką gydytojo dietologė Austėja jai pasiūlė daryti, kad jinai būtų liekna. Ir visa informacija yra sudėta, tiesiog į skyrius padalinta palei, reiškia, šitą informaciją knygų yra suskirstyta į tam tikrus etapus, kad nebūtų visa informacija iš karto skaitytojai. Jis skaito atsipalaidavusi, kokia yra Smiltės istorija ir tarsi sužino, kaip reikėtų ir pačiai skaitytojai lieknėti. Ir taip pat Smiltė stebi kitų žmonių meilės senas tam tikras. Ir be abejo, jį nori taip pat įsimylėti, nori sulieknėti ir įsimylėti, sutikti savo žmogų gyvenime. Tai pabaigoje įvyksta labai įdomus dalykas, kada moteris sulieknėja ir jis pradeda savim pasitikėti. Tai neatskleisiu šitos paslapties, tai yra intriga, kad skaitytojai būtų įdomu sužinoti, bet toksai netikėtas siužetas. Ar jūsų knygas bus galima rasti Raseinių Marcelijaus viešojoje bibliotekoje? Tai taip, iš tikrųjų susitariau su Daina šiandieną susitikti, kad galėčiau padovanoti bibliotekai mūsų knygas ir taip pat Katauskių kaimo bibliotekai galėčiau padovanoti, kad būtų puikus prisiminimas ir norėčiau pakviesti, kad mes šiandieną nuvažiuotume kartu ir tiesiog padovanočiau šitas knygas. Labą dieną. Taip, malonu, kad parašėt, paskambinėt, parašėt. Aš galvojau, kaip tik apie jūs. Čia mano auklėtinė. Aš perskaičiu šiandien žinutę, tai žiūriu Dainą. Ir atrašiau, kaip, nu, neperskaičiu pavardės. Ir paskui tik dar pritelė, Daina, o aš kaip tik žaidėjau arba šiandieną, arba kaip tik rytoj pasisatyti. Mes matėm, skelbimą jūsų turim, kad jūs savo knygą pristatinėjat knyginę, todėl, kad šiemet knygų kalėdos kaip tik tai yra skirtos lietuvių autorių knygoms ir kad jas dovanotų bibliotekom. Todėl išdrįsau kreiptis į pusę auklėtinę, kad biblioteka gautų tas knygas. Tai va, taip abipusės žodžių gavosi toksai. Labai smagu. Vykdavo į Raseinius, bet visai kitais tikslais, kažkada tai tik tai propaguodavo grožį, skatindavo moteris gražiai puoštis, dažytis, prižiūrėti save, o dabar pasirodo jau ir knygą išleidusi. Taigi smagiausia tai yra, kad čia mano buvusi mokinė, yra pradinukė, tik tai mokėsi. Tai vadinasi, pagrindai geri, ar ne, Modesta? Daina labai gerai. Paskaitysiu, kad ir skatinus padėjo. Tai o šiandien knygų kalėdos mes jau turim kalėdinę tokią eglę, nes akcija vyksta. Ir merginos džiaugiasi, iš tikrųjų, tai nėra visiškai lietuvių autorių knygos padovanotos, bet mes bibliotekoje džiaugiamės bet kokia dovanota knyga, o lietuvių autorių ypatingai, todėl ta knyga jūsų bus ypatingai, nes jinai ką tik iškepta, ar ne? Dar net savaitės nėra, kaip jinai iškepta. Matėme Facebook'e iš tikrųjų, kaip atkeliavo visa siunta, tai mes labai džiaugiamės iš tikrųjų. Tai aš dovanoju dvi knygas jūsų bibliotekai. Ir vieną knygą dovanoju Katauskių bibliotekai, kadangi tenai užaugau ir augau. Mhm. Ir va taip, ir reiškia, galiu padėti paglutę. Taip, galite padėti paglutę. Būsiu tarp užsienietiškų autorių. Taip, užsienio. Tai dabar, jeigu jam žinit, o kad ilgai atsimintumėte tai, kad dalyvavote knygų kalėdose, mes čia jums tokie. O, spėjau užrašyti. Spėjau užrašyti, nes žinojau, kad ta. O mūsų bibliotekos šiemet irgi iškeptas firminis knygų skirtukas su užrašu, kuris jums tikriausiai aktualus. Bet jūs tą žinote ir tą darote, tai tiesiog... Nepakanka stengtis iš visų jėgų, tu turi žinoti, ką daryti. Ir tik tada stengtis. Taigi, žinojai, ką daryti, stengiasi, knyga išleista, knyga gimė, bet šitas skirtukas tegu priims biblioteką, o čia yra nuo visų negandų bibliotekos apsiaustas viduje. Apsiaustas. Taip, kalėdinė dovana, taigi ačiū ir jums.